frustração aqui. Šiandienos mokykloje duris atvėrė naujas chemijos kabinetas. Kaip jis atrodo, galite pažiūrėti dabar. Šiuolaikinės chemijos mokymas neįsivaizduojamas be praktinių užsiėmimų, galimybės mokiniui pačiam pabandyti sukurti, dalyvauti, fantazuoti. Nuo rugsėjo pradžios gimnazijos mokiniams duris atvėrė modernus šiuolaikiškas chemijos mokymo kabinetas. Vos tik įžengus į chemijos kabinetą, akis iš karto krypsta į mokinių suolus, kuriuose yra kriauklės, į modernę šiuolaikišką traukos spintą, kur mokiniai galės atlikti laboratorinius darbus su dujomis. Chemijos kabinetas aprūpintas visomis informacinių technologijų priemonėmis, tai yra kompiuteriais, multimedija, kopijavimo prietaisų. Džiaugiamės ir didžiuojamas naujų erdvių chemijos kabinetu. Tai šiandien norėčiau pasidžiaugti, kad pagaliau turim visą gamtamokslinę bazę. Visą, tiek fizikos laboratoriją, tiek moderniai pakankamai įrengtą technologijos. Nu ir pagaliau sutvarkėm savo pačią didžiausią bėdą. Chemijos kabinetą ir vietoj senojo chemijos kabineto turi naują modernią laboratoriją, gražią mokytoją daugiau. Statėt ir pastatė. Ir mes čia sveikiname. Drąsiai galiu teikti, kad tokį kabinetą norėtų turėti visos mokyklos. Naujausias mokslininkų duomenimis nustatyta, kad dažniausias jaunimo pervartodamas klausimas yra ką veiki. Būtent į šį klausimą Šiaulių arenoje rugsėjo 10 dieną pasakė visi dalyvavę laisvalaikio parodoje ką veiki. Antrus metus organizuojamoje neformalioje švietimo įstaigų parodoje ką veiki, Šiaulių arenoje dalyvavo ir mūsų gimnazija. Saulėtekio gimnazija kvietė susipažinti su neformaliojo vaikų švietimo programų Jaunimas Rėnas ir Šviesa žmogus technologijos veiklomis. Parodos lankytojams kūno kultūros mokytojas su gimnazistais demonstravo pratimus su funkciniais TRX diržais, kvietė išbandyti šią sporto techniką. Dailės mokytojas su gimnazistais kūrė prie grafikos staklių, technologijų mokytojas su mokiniais dekoravo rūbus bei dokupažą techniką puošė vairius daiktus. Tarp mažųjų parodos lankytojų didelį pasisekimą turėjo tapybą ant kūno. Moksliuko lėjoje robotikos būrelio nariai ir informacinių technologijų mokytojas pasakojo apie 3D spausdintuvo funkcijas ir čia pat demonstravo šio įrenginio galimybes. Netoliese buvo galima pamatyti ir Saulėtekio gimnazijoje sukurtus robotus, bei apžiūrėti fotografijų, kurių naudojant šviesos technologijas parodo. Džiugu, kad turėjome galimybę šiauliečiams parodyti, kokiamis veiklomis mokiniai užsiema mūsų gimnazijoje, bei patys pamatėme, kokia didelė neformalio ugdymo pasiūla yra Šiauliuose. Prieš 2 savaites mūsų mokykloje vaikščiojome krikštyti pirmokai. Rugsėjo 17 dieną mes pagaliau juos pakrikštėjome. Kaip vyko krikštynas, galite pamatyti mūsų parengtame reportaže. Cause my dream is just to be with you.
Sportas sveikata. Ir taip mano visi Šiaulių Saulėtekio gimnazijos mokiniai važiavę į kasmetinį dviračių žygį. Dėmesio, dėmesio, tikrai visi girdite. Taigi, labas rytas, mūsų turbūt visų gera, pasidėję sportuoti. Ir dabar suteiksiu žodį mūsų mokytojai Jonui, kas ten dar vėluoja ir atvažiuoja. Laura, ar pirmą kartą važiuoja žygį? Aš nekabėsiu. Urte, ar pirmą kartą važiuoja su dviračiais iki buvių? Ne, ne pirmą. Ir kaip tau sekėsi važiuoti, ar sunku žygis? Ne, labai lengvas, netolimas atstumas. Gerai, man viskas puikiai. Ko tikiesi iš šio žygio? Tikiuosi praleis gerai laiką, sužinot kažko naujo. Ir tiesiog, nežinau, susiras gal naujų draugų. Aš tai, manau, tikrai įveiksiu. O mano klasė? Tikrai įveiksiu. Manau, seksis tikrai gerai. Kiek esate toliausiai nuvažiavusių dviračių? Pusantro. Kilometrą. Jo. Aš tikrai daugiau. 10,5, tai tikrai. Prasmė to žygio yra tokia, kad nuo mokyklos jubilėjaus mes pradėjome važiuoti kilometrus. Šiaip tų kilometrų gaunas jau dabar dauginvis ir mes turim kiek mokyklai metų, tiek turim važiuoti kilometrų. Tai va tokia to žygio esmė. Dabar toliau nauda kokia to žygio, ne? Nauda tokia žygio, kad visi prisimenam dviračius. Visi prisimenam dviračius. Ir svarbiausia to, kad mokomės drausmės, mokomės saugiai važiuoti kelyje. Ačiū, kad žiūrėjote Šiaulių Saulėtekio gimnazijos žinias. Susitiksime kitą mėnesį.